Sveiki visi. Na va, matote, sėdime labai labai šaunioj vietoj, labai jaukioj. Beje, esame Lipaunčia, Vilniuje, netoli klubo Pačio, Vilniaus vartose, kurioje dabar šiuo metu vyksta Olera mergaičio atranka. Taip, pabėgom. Na, pabėgom dėl švento reikalo, atsakyti jūsų klausimus. Beje, čia vakare, o kaip jaudina, žinokit, laukiam va šitą vakarėlę. O kaip laukiam, jau matyt, kai žiūrėsite iš tiesų šitą video blogą, tai jau bus įvykęs. Na, ir galėsite parašyti komentarus, kaip jums. Na ką, pradėkime. Oksana, sakyk, ar turi tabu apie ką aš nekėti? Gali, apie ką negali? Iš tiesų gyvenime, ko gero, neturiu tokio kaip o tabu, apie ką negalėčiau šnekėti. Aš skaitau ir aš laikau save labai atviru žmogumi, kuris gali šnekėti apie bet ką, bet kokių vaikų. Na, be abejo, galbūt yra kažkokie dalykai, kuriuos galbūt nuslėpsiu, galbūt nutylėsiu, bet skaitau, kad aš esu toks žmogus, kuris galėtų papasakoti daug, bet savai. Aš atsiprašau. Atranka. Sakyk, ar nemanai, kad jeigu tavo draugas neturėtų pinigų daug, ar tu su juo vis tiek būtum, ar nebūtum? Labai dažnai žmogus užduoda man tokį klausimą. Galiu atsakyti tik tiek, jog mano nuomonė, man asmeniškai, aš toks žmogus esu, pinigai man yra pirmoje vietoje, kas yra svarbiausia. Kodėl taip sakau? Dėl to, kad drąsiai galiu teikti, jog gyvenu, niekieno neišlaikoma. Gyvenu iš to, ką pati uždirbu, koks pinigėlius uždirbu, dirbdama televizijoje, dirbdama savo visažo darbą, grodama dainuodama savo grupėje. Tad galiu pasakyti, jog su šito žmogumi gyvenu ne dėl pinigų, o iš meilės. Jau labai žinot, kokie dabar yra krizės laikai. Nepasakyčiau, kad šitam žmogui yra labai lengva. Galiu visus nuraminti ir pasakyti, man nesvarbu, kiek jis tai turėtų, jeigu savo sąskaitą kišenėje. Aš pasakysiu. Aš tiesiog pasakysiu jo. O ar galėtume eiti pasimatymą su kitu vaikinu? Ar galėčiau eiti pasimatymą su kitu vaikinu? Manau, kad ne. Gerai. Žiūrint dėl ko. Jeigu... Žiūrint dėl ko, jeigu tai būtų pokalbis kažkoks apie darbą, apie šiaip kažkus įdomius dalykus, tai galbūt, bet pasimatymą kaip su vaikinu, ne. O kokia tau didžiausia staigmena yra padaręs vaikinas? Na, didžiausia staigmena, kokia padarė vaikinas, tai ko gero pašoko man šokį. Jeigu viską reikėtų tau pradėti iš naujo, kokioje šalyje norėtum tai pradėti ir kokia yra tavo svajonių šalis? Na, iš tiesų, visos šalys yra labai smagios, kad ir kur be buvau, visur šilta, visur gera, bet visuomet grįždavau namo su tokiu džiugiu, kad neįsivaizduojate, visur gerai, galvoj man, vis tiek geriausia. Na, ir jeigu reikėtų viską pradėti iš naujo, be abejo, visi gerą pasvajotumą apie kažkokią šiltą šalį, ten, kur yra jūra, ten, kur yra smėliukas, bet... Na, manau, čia pat ir vėl pradėčiau viską, ką daryti. Mylite Lietuvą, kad ir kokie čia pikti žmonės vis tiek mylite Lietuvą. O kokie tavo hobiai? Kokie mano hobiai? Aš manau, kad pas mane hobių yra keletas. Vienas iš hobių tai yra dainavimas, tai yra mano grupė. O kitas hobis, ko gero, yra masažas. Vienas iš mano darbų. Ko gero yra vienas iš malonumų turėti hobiai ir to pačiu. Ir to pačiu dirbti darbą. Gerai, viena komentatorė arba komentatorius čia tavęs klausia. Kaip tu manai, ar visos Olele mergaitės yra skirtos tik turtingiems dėdams, ar jos pačios jiems kabinasi ant kaklo? Na, nebūtų vien Olele mergaitės, yra paprastas mergaitės, kurios kabinasi tiem turtingiam dėdam ant kaklo, ar ne? Bet aš manau, šitas projektas sukurtas neturtingiam dėdam. Buvom šiek tiek nutraukę mūsų filmavimą, dėl to, kad šventa pareiga. Buvo grįžti atgal į Olele mergaičių rinkimus. Na ir kaip komisijos nariai įvertinti, padėti baliukus, galbūt užduoti kelis klausimus, pasakos žiūrėti, ar ten vyksta tvarka. Na ką, grįžom atgal ir galime tęsti toliau apklausimą. Važiuojam. O kokie įspūdžiai iš atrankos dabar? Kokie įspūdžiai iš atrankos? Iš tiesų, tai kiekvienais metais. Ar matėte į būsimą grupės narę? Na, neišduosiu. Mes vis
šalis, mes vis žiūrime, vis atrinkinėjame. Tiesą pasakius, kiekvienais metais atranka vis gerėja, vis darosi aukštesnio lygio, vis darosi įdomesnė ir vis daugiau merginų nori, stengiasi dalyvauti joje. Tad iš tiesų ties tu visai įdomu. O tada pradedam vėl komentatorių klausimus atsakyti. Į komentatorių klausimus atsakyti. Su mielu noru. Kas tau yra grožis ir ar jis tau pats svarbiausias gyvenime? Na, grožis man asmeniškai yra estetiškumas. Ar padidinta krūtinė, ar išbalinti plaukai, ar visi kiti dalykai. Grožis yra estetiškumas. Nebūtinai gražu išvardinti minėti dalykai. Gražu yra... O savyje norėtum ką nors pakeisti? Savyje ar kažką norėčiau pakeisti? Na, manau, kad viena iš mūsų merginų ar moteris norėtų kažką savyje pakeisti. Be abejo, ir aš turiu šitų tokių minusų trūkumų, mano nuomonė, kurios iš tiesų irgi visai sudėjimo pakeisčiau, pasitobulinčiau, bet dėja tie dalykai tobulinami labai sudėtingai. Pavyzdžiui, norėčiau ilgesnių kojų. Na, ir jų plaukai gyvendinama, ne? Galima užsiauginti. Kada norėčiau? Na, daug įvairiausių norėčiau, iš tiesų daug norėčiau. Kiekviena, manau, moteris turi kažkokią mažą paslaptėlę, ką jie norėtų savyje pakeisti. Bet ko gero, tuo mes ir esam unikalios. Gerai, o pasakyk, ar ten tavo kūnas yra Olelia Seksikolos reklamoje, ar ne tavo? Lemba, žinok, kaip norėčiau, kad būtų mano. Ne, ten yra ne mano kūnas, ten ne aš reklamavau tą nuostabų gražų piešinį idėją, kad ir kaip norėčiau turėti tokias formas, tokius išlinkius, mielų norų aš tam praeičiau, bet dėja tam nebuvau tinkama. Vienas komentatorius klausė, ar tu sergi žvaigždžių ligą? Jis pasakys, net nežinau, kas tas yra. Kiečia tą ligą, kol minai gydomas kirino. Ne, be abejo, kad nesvarbu tas žvaigždžių ligą, net nežinau, kas tas yra. O kaip jautiesi, kai einant gatve arba prekybos centre tave žmonės atpažįsta, ar tas dėmesys tau malonus ar erzina? Aš nepastebiu, kodėl visi galvoja, kad kažkaip turi keistai jaustis kažkas, ar kažkas idėja, ar atlikės, ar kažkas. Man dažnai mama sako, matėjai, sako, jis pasakė tą narvą, tas atsistūtų į pamatę, bet jis pasakė, kad aš kaip man, jis pasakė. Viskas, komentatoriai, tada baigė savo klausimus. Klausimų nebėra. Na ką, iš tiesų, norėčiau visiem padėkoti už pastabas, už nuomonės, už be abejo, su mielu noru paskaitau, su mielu noru. Labai nemėgų pastabų, galbūt nepasijuokiu, nešiai, bet ačiū vis tiem palaikantiem, ačiū klausimus. Ką palinkėčiau? Palinkėčiau tik